manau, kad šiandien bus ta diena, kai Raigardas uždainuos kartu su manim. Na, taigi, kurgi? Taip, jau įžangą girdim. Pabandom? Nežinau, man nelabai turėtų išeit. Aš neturiu. Kaip man sunku. Kaip man šiandien sunku. Dieve, kaip man sunku. Aš nežinau, kodėl. Kaip man gera. Kaip man šiandien gera. Puikiai. Nelabai. Dieve, kaip man gera. Aš nežinau, kodėl. Va, jau pabandėm, jau visai neblogai, Raigardai.